Sveiki visi, su jumis Valstar. Šiandien trumpas, o gal ir ne trumpas tas video. Nežinau, kokios trukmės čia bus, bet koks skirtumas. Esmė tame, kad biški buvau vėlgi dingęs, nu dabar jau GTA 4 video įkėliau, tai ten padariau iš tikrųjų vakar, tai buvo šeštadienis. Susukau, taip galima sakyti, visai greitokai arba negreitokai, nes jau vis tiek jau ten kiek savaitė ar ten kiek laiko praėjo buvo. Kažką reikėjo greit tokio sumastyti. Tai, o dabar tai, TF2 video, iš tikrųjų ne tik apie TF2, tas dingimas buvo, tas mano vėlgi, tai toks ten net dingimas iš tikrųjų. Buvau pasinešęs ant tokių, kaip čia įvardint, mini žaidimukų, tai vienas iš jų yra Walking Dead, aišku visi jį žino, čia tik tai viskas aišku, šiaip iš tikrųjų žaidimo dar nebuvau žaidęs, tai tokie užėjus buvo manė, tai pagalvojau, a, nu kodėlgi ne, nėra ką veikti, tai parsisiūsiu, nu tai va, kai parsisiunčiau, taip sakant, ir buvau insitraukę šitas visas dienas, nes, nu, iš tikrųjų, žiauriai geras žaidimas, bet ne tik tas Walking Dead, šiaip kažkaip, sakau, buvo ta užėjus manė, kur ten nuėjau linko manė, sakau, nu gerai, nėra ką veikti, davai, visus rodo žaidimukus, ieškau čia belikokų mini, kur ten užkabintų kokiai valandai. Nes nusibodo tas visus šaudyklės, ten tokios, kurio, nu, tie, vadinasi, kabutėsi rimti žaidimai, tai dabar gavau, ai, ant bairio čia kažką pabandyti reikia šiaip savo. Tai, ir aš įmesiu dabar, čia turbūt rodo ir jau kelis tos žaidimukus, ten pafilmavęs, kurio žaidžiau. Tiesiog pasidalinsiu gal kam nors ir jie įdomus bus, tai vis tiek, nu, ar man sunku iš tikrųjų, tai ten vienas iš jų yra, kiek atsimenu, final exam, nu ten toks iš šono rodo, tokia nesąmonė, ten kažką šaudai, taškai, vėl šaudyklė, bet užkabinau kokiai valandai, po to ištryniau. Po to tas, kaip jau minėjau, Walking Dead irgi, po to išmėginau Surgeon Simulator 2.13. Aišku, ta mada visų ten, kaip tai išėjo žaidimas, čia visi griebė, youtuberiai, visi ten tik tai žaidė, koks ten įdomus ir kietas žaidimas, aš pats dar nebuvau bandęs, bet dabar jau išbandžiau. Tai tiesą sakant, pažaidžiau irgi kokią 20 minučių ir mano kantrybė neišlaikė, kaip ten negalėjau šlaitovo durų atidaryti, nes ta ranka ten kažkokia nesąmonė. Bet vis tiek visai neįdomus žaidimukas. Po to dar čia porą pabandžiau. Nu, žodžiu, buvau užsiėmęs visas dienas tokiom nesąmonėm. Tai kažkaip, aišku, tie du žaidžiau, nu kas be ko, kiekvieną dieną bent jau ten, nežinau, kaip pusvandį minimum, tai tikrai pažaidžiu, bet nu tiesiog kažkaip nebuvo nei noro ten filmuoti, nei kažką daryti, plus nežinau kokia tema. Tai čia dabar tokia išlempus ir išėjau tema, nors čia turbūt tokia ten ir tema išėjau, bet nesvarbu. Tai aš nežinau, iš tikrųjų gal ir tiek, tai va tiesiog tik norėjau pranešti, pažiūrėsim ką. Ai, plusgi Halloween'as pasibaigė jau TF2 pasaulyje. Tai iš tikrųjų labai norėčiau sužinoti kokia jūsų nuomonė, kas nors bandė žaidė. Iš žiūrovų ir viskas suprantat, tai va, ai, dar grįžtant prie to GTA 4, tai aišku, visada laukiama ten tų visokių pasiūlymų modų, gal jūs kokių ten labai gerų žinote, kokių ten aš nežinau, ar ten kokią bent jau linką numesu, kokią svetainę, nors žinau, ten tos svetainės GTA Inside, GTA Mods, ten tie visi pagrindiniai, tai jo. Šiaip gal kokį modą, ar juokingą, ar įdomų, ar kokią visišką nesąmonę, visada dalinkitės, pažiūrėsim, ar ten verta apie jį apžvelgti ir panašiai, nes, nu, šiaip aš turiu tą, kaip jau pirmą, man atrodo, GTA 4 video, nėjau sustaręs tokį sąrašiuką, vis dėlto visada pasižiūriu, kokie modai įsirenku ten, ar verta jos, ar ne, nu, tas, čia tie vakarykštis video, tie trys modai, vienas grafikos, nu, iš tikrųjų, šitas, nu, vien tik dėl to jisai yra naudingas, nes pagerina biški žaidimų kadrų skaičių, žaidžiant, ta prasme, nes kaip jau ten turbūt per patį video atsimenu, sakėjau, kad nėra to labai didelio skirtumo, bet esmė tame, kad jisai su tuo modu jisai atrodo tikrai, bent jau mano akimis, tai gražiau už paprastą ir tikrai nepadaro, kad striktų labiau žaidimas, tai iš tikrųjų jau čia didelis pliusas, o ten ar pakyla, ar kiek, tai čia gal priklauso labiau nuo kompų. Tai o kiti ten du tokie, kur buvo ta seseliai ten, nu šiaip, ką žinu, tokie labai menki modai, bet vis tiek gana ir manau visai įdomus. Tai
Jo, tai aišku, turbūt sengantis video, nežinau, aišku, kausai bus, bus matyti, gal, gal DF2, gal, bet tikriausiai GTA modai, nes, nu ką, žinau, vis tiek aš jau gana mažai tą pradėjau daryti, mažai tą esu padaręs, tai, manau, pastebėjau, kad visai nemažai peržiūrį susilaukia, tai gal, gal daug kam įdomu, tai ir darysiu, tai, beje, pamačiau dar, kad įkopim į 60 prenumeratorių, aišku, labai faina, smagu. Turbūt būtų dar daugiau, aš tik taip manau, kad dar daugiau prenumeratorių būtų, bet jei kelčiau video dažniau, nu... nu ką padarysi, toks jau esu, tai va, kad taip tas tinginukas taip užima, tai va, tai va, tai dar ką nors, nu bet ką padarysi, aišku, esu tas smagu, matosi, kad nors ir lėtai tie prenumeratoriai kaupiasi, bet vis tiek smagu, kad jie kaupiasi, tai jau dabar tikrai bus viskas, tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki.